Labas vakaras, eteryje svarbiausios dienos naujienos. Kviečiu žiūrėti į NIT televizijos žinias. STT krata maisto ir veterinarijos rizikos vertinimo institute. Tyrimo taikinyje Norvelita ir Nematekas. Sostinėje daugėja avarijų daugiabučiuose. Pradėjo ryškėti Kauno autobusų stoties kontūrai. Dviratininkai naują paslaugą Vilniuje išvadino beprasme. Kauno centre prijaukinta gandra reikėtų vyti šalin. Specialiųjų tyrimų tarnyba pranešė tirinti galimą korupciją valstybiniai maisto ir veterinarijos tarnybai pavaldžiame nacionalinėme maisto ir veterinarijos rizikos vertinimo institute. Tyrimo taikinyje žuvies produktų gamybos ir priekybos grupė Norvelita bei mėsos ir paukštienos perdirbimo bendrovė Nematekas. Nacionalinio maisto ir veterinarijos rizikos vertinimo instituto Kauno teritorinėme skyriuje atliktos kratos, kurių metu paimti tyrimui reikšmingi dokumentai ir daiktai, bei atliekami kiti procesiniai veiksmai. Kratos taip pat atliktos Norvelitos ir Nemateko patalpose. Tyrimas vyksta dėl kyšininkavimo, papirkimo ir dokumentų klastojimo. Tai jau antrasis teisėsaugos tyrimas, kuriame figuruoja valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba. Vykstant pirmajam tyrimui, įtarimai dėl piktnaudžiavimo tarnyba ir dokumentų klastojimo pateikti šios tarnybos direktoriui Jonui Miliui. Teisėsauga įtarė, kad šaldyto maisto produktų bendrovė Judex per Seimo narį Petrą Gražulį siekė paveikti tarnybą, kad ši neskirtų nuobaudų už pažeidimus. Kauno gaideliai mašina stato neįgaliųjų vietose. Pareigūnai reido metu tikrino prekybos centrų stovėjimo aikšteles, kuriuose specialiai ženklintos vietos neįgaliųjų automobiliams. Per dieną vidutiniškai fiksuojama po 3-5 pažeidimus. Pareigūnai suintensyvino pajėgas, tačiau miestiečiai sako, nepastebėjo pokyčių ir kasdien mato pažeidėjus. Kauno policijos pareigūnai sulaukė vis daugiau negalią turinčių asmenų skundų, kad jų vietose prie prekybos centrų sveiki žmonės piktybiškai stato mašinas. Anot neįgaliojo Audriaus Kalvieno didžiausia problema yra ta, kad kiekvienas laisvai degalinėje gali nusipirkti priklijuojamus negalią žyminčius lipdukus, kuriais naudojasi neteisėtai. Automobiliuose galite nuo saulės, kur yra ta toks atlenkiamas reiškiena dalis, tai dažniausiai būna užklijuota toje vietoje, kur iš vidaus yra ir kada vairuotojas neturintis teisės statyti, jisai atlenkia nuo saulės ten tą užuolaidėlę ir tada lipdukas kaip ir priklijuotas ir neva tai galima statyti. Bet na, įsivaizduokit, tu gali nusipirkti už kelis eurus juos bet kurioje degalinėje. Tai jeigu to pakanka, tai reiškia visi yra neįgalus. Pareigūnai kartu su žiniasklaidos atstovais reido metu patikrino 4 prekybos centrus, kuriuose yra specialios neįgaliesiams skirtos parkavimo vietos. Daugiausiai pažeidėjų užfiksuota miesto centre esančiame prekybos centre. Vairuotojai padarė gėdingą pažeidimą, slėpėsi nuo kamerų, o drąsiausiai teisinosi, jog nėra kur daugiau statyti automobilio. Kai galima rasti vietą, aš tikrai nestatau čia. Ir tada, kai jau prasuku kelis ratus, nes, nu, pasakot, aš daug visko galiu, bet aš atvažiuoju penktadienį, kad mamai turiu nuvežti maisto produktus. Ir kai nėra kur pastatyti, tai darai baudą tada. Nors šios dienos pareigūnų laimikis buvo vos 3 kelių eismo taisyklių pažeidėjai, tačiau policininkai tikina, kad jų būna žymiai daugiau piko metu. Rugsėjo mėnesį panašių reidų laukia ir daugiau. Ta padarėm prieš piet, apie pietų metu, tai galbūt ir tų pažeidėjų tiek nebuvo, bet pagrindinis skaičius turėtų paaiškėti po rugsėjo pirmos, va, tiesiog kokie tie rezultatai yra, kiek yra užimamos vietos, bet norėjom tiesiog paaiškinti vairuotojams, kad tos vietos nėra užimamos ir policija nelaužios, taikys administracinės nuobaudos už tos pažeidimus. Kaune kasmet yra fiksuojama per 500 pažeidimų miestiečiams statant automobilius neįgaliųjų vietose. Mašinas laikant neįgaliųjų vietose būtina specialų ženklinimas, keturkampis su neįgaliojo ženklu arba tarptautinė neįgaliojo kortelė. Sostinėje daugėja avarijų daugiabučiuose. Būstus administruojančių įmonių duomenimis šiemet jų penktadaliu daugiau nei tuo pat metu pernai. Tvirtinama, jog daugiausiai nesklandumų kelia ne tik sena pastatų infrastruktūra, bet ir gyventojų sąmoningumo stoka. Sostinės avarinės tarnybos vos spėja važiuoti į daugiabučiuose gyvenančių vilniečių iškvietimus. Specialistai įskiria 2 dažniausiai pasitaikančių avarijų namuose priežastis. Tai mechaniniai gedimai ir neatsakingas gyventojų elgesys. Vilniečiai kanalizaciją meta viską, kas papuola po ranka. Kaip žinom, į kanalizaciją negalima mesti skudurų, pampersų, negalima mesti agurkų raugintų, randame net plastikinių butelių. Tai iš tikrųjų beveik 90% susikimšimų yra dėl netinkamo kanalizacijos naudojimo.
Sostinėje vidutiniškai šimtui būtų tenka 8 avarijos. Nors daugiausia, beveik pusė visų gedimų užfiksuota buitinių nuotekų tinkluose, dar trečdalis visų avarijų Vilniuje vyksta šalto bei karšto vandens vamzdynuose. Problemos dažniausiai diagnozuojamos senose daugiabučiuose ir tuose namuose, kur sumontuoti metaliniai vamzdynai. Avarijų skaičius keičiasi su namų senėjimu. Tai iš tikrųjų tendencija yra ta, kad, vat, kaip ir minėjau, namai statyti iki 83-86, namai ir vamzdynai greičiau sensta, negu gyventojai priima sprendimus visgi atsinaujinti. Daugiausia avarinių iškvietimų fiksuojama seniausiose sostinės rajonuose Naujamiestyje, Žirmūnuose ir Naujininkuose, o mažiausia Pašilaičiuose bei Justiniškėse. Panašu, jog keičiasi anksčiau vyravęs požiūris į karo tarnybą. Krašto apsaugos ministerija pranešė, kad beveik pusė tarnybą baigusių šauktinių nori pasilikti tarnauti Lietuvos kariuomenėje, o apie 200 asmenų jau tapo profesinės karo tarnybos kariais. Privalomąją karo tarnybą šiuo metu jau atliko viso 1562 asmenys ir net 700 pageidauja pasilikti Lietuvos kariuomenėje tarnauti toliau. Lietuvai sugražinų šaukimą į kariuomenę 2015 metais, reaguojant į Rusijos veiksmus Ukrainoje, nemaža dalis tarnybai tinkančio amžiaus jaunuolių reiškė nepasitenkinimą, nerimavo ir ieškojo būdų, kaip išvengti privalomosios tarnybos. Lietuvos kariuomenėje šiuo metu viso tarnauja virš 8000 profesionalų, apie 1500 šauktinių, 4600 krašto apsaugos savanorių pajėgų karių ir maždaug 2600 civilių tarnautojų. Pradėjo ryškėti Kauno autobusų stoties kontūrai. Statybų darbai jau įpusėjo. Atidarymo laukiama dar šiais metais. Žurnalistai apžiūrėjo, kas vyksta miestui svarbaus objekto statybų aikštelėje. Renovuojama Kauno autobusų stotis bus viena moderniausių Lietuvoje. Jau paruošta vieta pirmąjį mieste požeminiai stovėjimo aikšteliai talpinsiančiai iki 200 automobilių. Taip pat čia jau dygsta 13 000 kvadratinių metrų ploto pastatas su įrengta laukimo sale, bilietų kasomis ir informacijos punktais. Ruošiama dar viena naujovė – siuntų gabenimo paslauga ir siuntų atsiemimas neišlipus iš automobilio. Stotis yra vat, visa šita erdvė su tais didžiuliais langais. Jinai apie 400 kvadratinių metrų salė su kasomis, su liftu ir turime tiesiai pasažą, iš kur iš Vytauto prospekto tiesiai batysim stoti ir ją papulsim. O už didžiųjų langų stovės autobusai, 21 autobusų sustojimo vieta, išleidimo vietos. Cariniu periodu statytas senasis pastatas išsaugojamas ir tampa naujojo dalimi, jį prijungiant moderniomis priemonėmis, stiklo bei metalo detalėmis. Kauniečiai nekantriai laukia darbų pabaigos, svarstydami, ko jiems reikėtų būsimame pastate. Nu, anksčiau filmus rodydavo kažkada, tai labai senai, kai mažas buvo. O dabar, nu, arbatėlės, nu, viskas turbūt. Būtinai laukiam, nu. Kad būtų graži erdvė ir galima būtų asisės, pailsėti, tualetai nauji įrengti viską. Aš labai seniai čia buvau į dabar nustebau pamačius, kad nebet pažįstu miestą, nerandu stoties. Kauno autobusų stotis pirmoji tarpmiestinė stotis Lietuvoje gyvuojant jau 79 metus. Rekonstruotas pastatas bus atidarytas minimo 80-mečio proga. Stoties peronas apskaičiuotas 10 000 žmonių srautui per parą, jame bus 21 laipinimo aikštelė per parą aptarnausianti 600 autobusų. Vilniuje pradeda kursuoti specialus dviratininkus ir jų dviračius vežti pritaikyti autobusai. Velobusais pakrikštytomis transporto priemonėmis stengiamasi padėti gyventojams įveikti sudėtingas kelio atkarpas. Tačiau dviratininkus vienijančios organizacijos šią naujovę vadina beprasme. 2, 3G ir 43 maršruto autobusai, kuriuose įrengtos specialios vietos dviračiams, kasdien padės dviratininkams užvažiuoti į Šeškinės kalną ir pasiekti kitas dviratininkams nedraugiškas vietas. Kol kas projektas tik pilotinis, mat norima įsiaiškinti, ar tokia paslauga pasiteisins. Tikimasi, jog naujieji velobusai skatins miesto centre dirbančius vilniečius iš automobilių persėsti ant dviračių. Pamatėm poreikį. Bendradarbiauti su dviratininkų bendruomenė, taip pat norim prisidėti kaip Vilnius iš šis transportas prie to, kad nu, Vilnius būtų mažiau užterštas ir kad daugiau dviratininkų naudotųsi, sakykim, iš biurų žmonės daugiau naudotųsi dviračiais. Jeigu kažkas gyvena Šeškinėje,
ar Justiniškėse. Nusileisti į apačią yra gan lengva, bet grįžti atgal namo yra sudėtinga. Ir pakalbėję su dviratininkų bendruomenė, nusprendėm pamėginti. Jei paslauga pasiteisins, iniciatyvos autoriai plės tokių universalių keleiviams bei dviratininkams pritaikytų autobusų maršrutų tinklą. Taip pat pridurima, jog velobusais siekiama ne tik populiarinti dviračius, bet ir saugoti miestiečių sveikatą. Jeigu jums iš tiesų sunku, gaila sveikatos ar plaučių užkopti į tą nelemtą Šeškinės kalną, kuris iš tiesų yra labai intensyvaus eismo gatvė, ir taip pat pasinaudoti velobusų, jeigu lyja. Jūs galite nuvažiuoti į darbą per lietų, jeigu žinote, kad grįžt bus saulėta ir sausa. Nors idėja atrodo patraukli, dviratininkus vieninčios organizacijos netiki projekto sėkme. Teigiama, jog velobusai tik dar labiau apsunkins vilniečių keliones viešuoju transportu bei kils nereikalingos spūstys. Anot bendruomenių sostinei reikia nepatobulintų autobusų, o kokybiškų dviračių takų. Jisai garantuotai nepasiteisins. Čia nėra ką diskutuoti, nes jeigu tai yra 5 maršrutai piko valandomis, kur galima užsivežti dviračius, tai iš maksimų užveš 10 dviračių. Tikrai, kad Šeškinės ir kitų rajonų, kur gyvena 200 tūkstančių gyventojų, poreikis yra didesnis negu 10 dviračių užvežti. Tokias bėdas, kaip spręsti, reikėtų normaliai infrastruktūrą, kur nereikėtų važiuoti gatvėmis per balas kartu su automobiliais kitą vietą. Velobusai per visą dieną 16 kartų padės dviratininkams įveikti Šeškinės kalną. Naujosius maršrutus tvarkaraščiuose nuo kitos savaitės planuojama pažymėti specialiu dviračio ženklu. Jau beveik mėnesį Kauno centre pastebimas neįprastas gyventojas. Iš didžiai vaikštinėjantį gandrą kauniečiai beveik prisijaukino. Jį šeria, vaikai su paukščiu žaidžia, tačiau veterinarijos specialistai perspėja, kad jį reikėtų palikti ramybėje ir vyti šalin. Štai šis paukštis jau kuris laikas pastebimas laikinojoje sostinėje. Vieniems jis pramoga, kitiems kelia baimė ir susirūpinimą, mat laukinis gyvūnas gali būti nenuspėjamas. Šiuo metu gandras apsigyveno Plechavičiaus gatvėje tarp daugiabučių esančioje mašinų aikštelėje. Gyventojai iš gailesčio jį šeria ir stebisi, kodėl gyvūnų prižiūrėtojai jo nesugauna. Aš pati skambinau ir pagalbos telefonu, ir į globos namus skambinau, visi žadėjo atvažiuoti pasirūpinti juo. Ir taip šiandien vėl antrą kartą skambinau, sako, atvažiuosim, bet taip kol kas jis vietoj, kaip matot. Žmonėm tai atrakcija, nu, bet šiaip, manau, gal turėtų pasirūpinti, kad... nes vis tiek laukinis gyvūnas, tai jisai ką čia, kaip ką jisai žiemą veiks, nu, kaip atei žiemą. Nešiau maltos mėsytės, tai jis porą gabaliukų suėdė ir... neįdė daugiau, reiškia, sotus, o dabar dešrelę supjaušius atnešiom, tai tą surėjų. Veterinarai sulaukė susirūpinusių kauniečių skambučių ir bandė gaudyti gandrą, tačiau jis taip lengvai nepasiduoda. Gyvūnų globėjų asociacijos specialistai gandrą bandė gaudyti jau 4 kartus, tačiau kaskart nesėkmingai. Veterinarai perspėja kauniečius, jog nenorint paukščiui pakenkti, jo negalima maitinti. Gandras yra visiškai sveikas. Norėtume, na, gyvūnų globėjų asociacija norėtų paprašyti gyventojų, kad jo tiesiog nešertų, nes yra didžiausia problema, kad žmonės jį šeria, norėdami tarsi padaryti gerą, bet daro atvirkščiai meškos paslaugą. Gandras turėtų natūraliai pats susirasti maisto, nebūti pratinamas prie, na, žmogaus rankos, prie, na, tokiu būdu jisai praranda tuos, na, gebėjimus, įgūdžius pats ieškotis maisto ir jisai gali tiesiog neišskristi. Jeigu laukinis gandras pripras prie žmonių, jį beliks tik auginti daugiabutyje kažkam iš kaimynų, nes iš Lietuvos jis nebeišskris. Gandrų kelionė į šiltuosius kraštus turėtų prasidėti rugsėjo viduryje. Porą savaičių olimpinėmis nuotaikomis besidalinęs olimpinis miestelis Kaune Rotušės aikštėje rengiasi paskutiniams olimpiečių sutiktuvėms. Jau parskridę, medalius iškovoja ir kitas vietas Rio de Žaneiro olimpinėse žaidynėse užėmę sportininkai bus pasitikti sekmadienį 19 valandą. Po sutikimo šventės olimpinis miestelis bus uždarytas. O paskutinį savaitgalį, be jau įprastų tiesioginių transliacijų didžiajame ekrane, sporto gerbėjai kviečiami susipažinti su penkiakovės, lengvosios atletikos ir golfo sporto šakomis. Savo patirtimi dalinsis sporto mokyklų atstovai ir savanoriai. Lietuvos krepšinio rinktinė Rio de Žaneiro olimpiadoje užėmė 7 vietą ir tai nėra pats geriausias Lietuvos krepšininkų rezultatas per visą dalyvavimo olimpiadose istoriją. Tačiau komandai bus skirta vyriausybės premija.
Olimpinėse žaidynėse prizinėmis vadinamos pirmoji, aštuntoji vietos. Todėl kiekvienam žaidėjui numatyta po 8690 eurų. Iš viso 104 280 eurų vyriausybės apdovanojimas. Įprastai ši premija padalinama visiems komandos nariams. Ne tik žaidėjams, treneriams, bet ir aptarnaujančiam personalui. Beje, 2012 metais Londone mūsų krepšininkai irgi suklupo ketvirtfinalyje prieš Rusijos rinktinę ir laimėję vos du kartus prieš Tunisą ir Nigeriją, galutinėje įskaitoje liko tik aštunti. Tačiau tikrieji krepšinio aistruoliai dėl nesėkmių nenusimena ir sako, kad net ir be medalių Lietuvos rinktinės krepšininkai visada bus mūsų širdžių čempionais. Tiek naujienų penktadienio žiniose, netrukus orai. Ačiū už dėmesį ir laimingo savaitgalio. Savaitgalį Lietuvą pasieks dar šiltesnio oro bangos. Šeštadienį gausesnio lietaus nenumatoma, galimas rūkas. Pusilpnas pietų, pietvakarių vėjas. Naktį bus apie 9-13, prie jūros iki 14, dieną 21-25 laipsniai šilumos.